Labas rytas, kompanija atvažiavo. Gal pasibūt, paturistaut, sunku pasakyti. Gal populiari čia ta upės vaga. Šuniukas laksto, žolytės kvapas irgi sklinda. Žodžiu, turiu bariuką. Prašau rinktis, ponai, ponės, šalta kavutė, ice coffee, spraitukas klasikinis, ryžiai su vanilė. Jo, tai čia bus mano pusryčiai. Turim ir lydyto sūrio, kaip ekstra kalorijų. Žodžiu, visas baras, pilnas meniu. Susipakuosiu. Šiaip gerai išmėgau, dar naktį biškį palijo. Vakar tai vakare, kai lindau į upę. Gaubliamačiai gal ryte reikėtų įsimaudyt. Kažkaip tingysi vakare. Tada šiandien ryte išlindau į lauką, toks... Gerai, kad vakare išsimaudžiau. Ne, rytais maudytis, tai žiauru. Plius niekad nežinai, koks rytas bus. Gerai, jeigu saulutė šilta, tai gal ir fainai. Bet dabar kažkoks cepukas užslinko dangų. Ir viskas, žinokit, ponai, baigėsi mano poros parų minimas su vėju. Šiandien prieš vėją. Jo. Nu, nereikėjo labai jau kažkaip tikėtis daugiau. Turiu ir už tas dvi poras padėkoti. Viskas, kompanija išgirdo, kaip šneku išsigando ir turbūt išvažiuos. Sako, vos šiandien užklimpom, nes būtume taip važiavę, bet nedarėjom tavęs pervažiuoti, tai varim čia per šoną, tai čia biškį hebra pagazavo. Dar su valtelė. Nu, pagal tai, kad rašo, negalima maudytis dėl to, kad vandens kokybė bloga. Nu. Po manęs tikrai nepagerėjo. Ir prieš vėją, ir prieš lietų. Kafė. Nežinau, ar tą kafę stot ar nestot. Kažkokia. Christchurch 83. Reik važiuot. Gal kelnes užsidėt. Nelabai šilpa. Dešimt minučių. Lietuvos kaip nebūta. Jo, greitai čia keičiasi. Ir lietai važiuojasi. Na jo, vėjukas daug lemia iš tiesų. Net ir patiesumą važiuojant. Relax. Ne, parelaksuosim vėliau. Reik minti, tas vėjas man greičio neprideda. Ne, kažkur tai stosiu jau. 34 km beveik. Šiaip įdomiai, dar ryte taip stipriai taksėjo. Tas švaistiklis. Gavau lietaus, nulijo ir dingo garsas. Žodžiu, manau, kad aš jau pakankamai su jo užsiknisau. Tai kai rytoj, nežinau, šiandien kaip ir pasieksiu Christchurch'ą, bet mano sukimas yra prieš miestą, tai gal aš į miestą dar nelysiu. Tai bet kokiu atveju, manau, šiom dienom varysiu pas įtverčių servisą, kad jie ten atsuktų, pasižiūrėtų. Nes paskui didesnis miestas mane greit nusimato, tai reikia išnaudoti ir užsukti servisiuką. Nes tas taksėjimas, tai vėžių varo. Nu, dabar gerai, dabar nėra jo.
yra amžinas klausimas. Ir man jį dažnai šiaip, nu, yra uždavę gyvenime, kas blogiau, vėjas ar lietus. Tai turbūt dabar kiekvienas dviratininkas atsisėdęs pagalvotų, kas blogiau, vėjas ar lietus, ir turbūt finalinio sprendimo nėra. Gerai vėjas, kai iš nugaros, blogai vėjas, kai kaktą. Kai vėjas ir lietus, dar blogiau. Kai lietus be vėjo, gal kaip ir nieko blogo, tai tokio kaip ir vieno atsakymo sunku. Bet ką aš žinau tikrai, kad vėjas tikrai biškai išdaužo. Tai dabar beveik 5 kilų turiu, suradau čia kabinukę prie degalinės. Ir sakiau maisto, sakiau brownie, milkshake'o. Žodžiu, biškai atstatyti kalorijas, atstatyti energiją ir be vėjo pasidėti. Ir pagrindinis patiekalas, kiaušiukai, dešelis, ne, beikonas, grybukai, 8-9 eurai. Let's go, kraunamės. Maistas suveikia ar kas, bet kažkaip greitis grįžo. Bet gal dėl to, kad biškiai dabar tokie posūkiukai yra ir gal vėjas biškiai nurimo. Didžiausias turbūt faktas, kad vėjas nurimo. Aš greičiau važiuoju. Skauda širdį. Prieš 15 km pavalgiau ir dar McDonald's. Ech, kad tos dienos būtų ilgesnės. Dar sustočiau kalorijų šautų. Niekad nebus per mažai. Nieko, važiuojam. Da važiuosiu miestelį, liko 10 kilų. Ten bus skalbykla. Tada rūbus įsiskalbsiu. O, golfo laukas. Gražus, puikiai tiktų palapiniai nusimesti. Tai rūbus įsiskalbsi ir tada žiūrėsi, kur aplink miegot. Wood end. Penktadienio vakaras, visi važiuoja iš miesto. Kažkur į sodybas, į gamtas, į ežerus, į paplūdimius. Visi palieka miestą. Nu va, kaip ir šitas miestelis, Kajapo. Kajapo. Va, 11 minučių ir pasieksiu skalbyklą. Super. Ja, kartais yra dienelį tokių, kur nelabai kažką parodysi. Bet šitas toksai pralinksmino. Bali living. Ačiū, aš jau Bali. Pabuvau, pagyvenau, užtenka man Indonezijos, man užtenka Hey Mister. Mėlė, jau čia pabūsiu, kur nieks akis neranda. O, ir parkelis koks fainas, su ežeriuku, kažkaip ir ženklai. Drinking or swimming is this what is hell hazard. Ok, negersim. Nevažinėt, nesimaudyt, ne... Mountain bike'ams irgi negalima. Bet gal visai nieko, čia prie ežeriuko pamiegoti šią naktį. Ir ežeriukas, va. Fainai. Super. Aišku, čia tik tais, kad prie pagrindinė kelio toksai biški triukšmiuko. Nu, žiūrėsiu, jeigu nieko nerasiu, kai įsiskalbsiu rūbus, tai čia, na, jis tada tikrai grįšiu pernakvoti. O ir rasiu, tai rasiu kažką dar. Bet čia geras variantas.
Šiaip jaukus miestelis, visko turi, salytė, restoraniukai, skalbyklo, makas, nekilnojimo turto įsteigėlės. Nu, pažiūrim, kokias kainos Zelandijai, ką kainuoja nusipirkti. Čia dar kaip projektai, ne kaip jau pastatyti objektai. Nu va, tarkim, pastatytas objektas, ką mes turim. 585, pusė lemo, kiek kvadratų. Geras, nerašo kvadratų. Iš interjero. Tai kiek čia gaunasi apie koks 270, ne daugiau. Nu koks 290. Va, kitas objektukas. 888 kvadratiniai metrai. Ir beveik 800 tūkstančių, nu, grubiai 400 tūkstančių eurų namas. Kas dar čia iš tokių įdomesnių? Vis kvadratų. Čia žiūri, nesikuklina. Čia irgi gatavas. 1002. Už 2728. 200, jo. Nu, galim tiksliai pažiūrėti. Ne, nu gerai, biški daugiau. 307 tūkstančių eurų už 1000 kvadratų namą. Tai aš nežinau, kur čia nais yra, čia šitą miestelį, kažkur aplinkui. Čia kuklesnis namukas už 100 tūkstančių eurų. Na, panašu, kad pigiau nei Lietuvoje. Aišku, žinai, kur pirksi, žinai, čia visą laiką. Nieko, grįšiu į Lietuvą, bauthausas bus realiai beveik pabaigtas, turėsiu kur gyventi. Neturėtų tada man kilti šitie klausimai. Kiek kas kainuoja. Galėsi savo plūduriuot Kauno Maris ir žvėjuot karosiukus. O, Liquid Laundromatas. My home. Šių reklaminis veidas jau beveik. Nu va, super, sukasi, 19 minučių. Žodžiu, kultūringas keliautojas, tapau švarus, pravažiuoju, įsiplaunu, vėl važiuoju. Ne, nu čia taip nesigauna dažnai, bet reikia išnaudoti, jeigu yra tokia galimybė. Šiaip čia visai tie laundromatai paplitę Zelandijoje, žmonės nemažai jais naudojasi. Įdomu kaip Lietuvoje, ar apskritai yra didžiosiuose miestuose. Turėtų kaip ir būt. Kažkaip kaip nesusidūręs niekad Lietuvoje. Dabar va, Zelandijoje susidūriau. Tai va, aš dėl to į Christchurch'ą šiandien nevažiavau, nes matot, mano maršrutas truputį nukeliauja į salos gilumą, kur bus Castle Hill Rocks. Šiaip čia nais tokia pakankamai spūdinga vieta. Ir šiaip jau kalnai, tai čia bus visai ir toj graži diena. Nu, faktas, jeigu nebus cepelinis dangus. Bet šitą jau negaliu jums pažadėti. Tai man čia nais gaunasi 100 km. Ir 1000 metrų sukilimas. Tai rytoj puškuosim, ten turbūt kažkur ir pernakuosiu. Nes ir Castle Hill miestelis, matau, yra nedidukas. Tai čia gal reikės kažkur žiūrėti ir pernakvot. Ir tada sekantį dieną realiai beveik tuo pačiu maršrutu, paskui jūs iššakojamas ir grįžimas. Vėl 100 km daugiau mažiau. Ir tada jau gal po Christchurch'ą pasimalsiu. Ir tada dviračių servisiuką užsuksiu. Nu, paskui jau toliau. Jau čia zigzaguosiu vėl taip, taip, taip. Paskui vėl pakrantę. Ir tada jau link Kuko kalno. Aukščiausio kalno Zelandijoje.
ir to pačiu pavojingiausia. Kiekvienais metais vis žūsta žmogus pagal statistiką. Jo, tai vat, tai toksai kaip ir planiukas manęs laukia. O pasižiūrėjau, čia įteka upė, tai net nebūtina bus, nebūtina reikės grįžti iki tų ežerų. Upė teka, toks parkelis pakankamai nuošau, toks pašoniai miestelio, tai manau bus gerai ten nusimęs palapinę. Įvažiavimas į parkelį. Šiek tamsok. Pagal mepsus aš čia pasižymėjęs. Upės pakraštys. Pasižiūrėsiu, nes šiaip tenais. Blemo, kai man flashbackai davė į Prancūziją. Kažkaip tokiais irgi važinėdavau. Visokiais kanalais ir perėjimais. Palį upelius ir kanalus. Jo, ta prasme, prie miesto tai užlieta upė, nes potvinis vandenynė ir tai, kad čia nebūtų pelkė, nes čia ta pati upė. Jo, čia užlapė. Jo, viskas užlieta čia nais. Tai gerai, man čia prie pat ir nereikia. Man iš viso čia nesvarbu. Ten nusimesiu. Daugiau jau čia tas vanduo nekils. Bent, manau, aš taip. Nu, turėtų neužpilt. Kad ir užpiltų čia mano tą palapinę. Ta upė. Tai aš jau Indoneziją esu visiškai baloje miegojęs, kad va tai va. Spaudinėjau ir čia telkšojo. Nu, ne čia, bet grinai iš lauko pusės baloj buvau. Bet jo, atsimenu, kai Dunojui buvo žiauriausia, tai ten jau grėsė evokacija, nes buvo potvinis, ta prasme, lijo, stiprus lietus buvo. Ir per parą laiko Dunojus pakilo 4 metrus. Tai atsimu, kai tada miego ant skardžio ir tas vanduo taip pup, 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 kyla. Ir jeigu būtų pakilęs iki skardžio lygio, realiai visą skardį viską užplauna. Ir tu tada skęsti. Bet tas neįvyko, tai nereikėjo krautis daiktų į baidarį ir ieškoti dar aukštesnės vietos, kur miegoti. Nu, žodžiu, ten buvo stresiuko. Tai va, man dabar va tokia upių už patvinimui man tik su tom ir asocijuojasi. Jo. Nu ką, gerai. Ir to į Castle Rock varysim. Turėtų būti gražu ir įspūdinga. Nežinau kaip dėl oro. Matysim. Ir jo, bus biškis sukilimo. Papuškuoti reikės. Dar vėjas. Nu žodžiu, kaip visada. Stiksim rytoj. Iki.